Kernavės archeologinės vietovės muziejaus fonduose įdomus eksponatas, dienos šviesą išvystantis tik ypatingomis progomis. Tai eksponatas nukeliantis į 1929 metus. Tais metais netoli demarkacinės linijos su tikslu skleisti lietuvių kalbą į švietimą Kernavėje iškyla moderni mokykla. Mokyklos vedėjui Juozui Šiaučiūnui be visų rūpešių tenka spręsti dar vieną rimtą problemą – kur gauti valstybinę vėliavą – trispalvę. Ne tokia, kokia įprastai keliama ant valstybinių pastatų. Vieta ypatinga, tad ir vėliava turi būti nestandartinė, o išskirtinė. Ši vėliava yra nestandartinio dydžio, o pasiūta tai buvusio mokyklos vedėjo Juozo Šiaučiūno žmonos Teodoros Šiaučiūnienės rankomis. Ir dažyta medžiaga, va, ypatingai neišliko žalia spalva, tokia šiek tiek pablūkusi. Tai va, bet jau taip gražiai susiūta dailiai. Mokyklos kieme priešais centrinį fasadą mokytojas įrengia gėlyną su valstybiniais simboliais, supila kalvą ir ant jos pastato Gedimino pilies maketą. Ypatingos vėliavos stiebui išmūrėmas pamatas, o vėliava plazda tokiame aukštyje, kad fotografams, fiksuojantiems mokykloje vykstančias šventes, pačios vėliavos nepavyksta sutalpinti į kadrą. Lemtingi ir tragiški 1940-ieji. Pirmoji Sovietų Sąjungos okupacija. Naujosios valdžios atstovai trypia mokyklos gėlynus su valstybiniais simboliais. O mokytojas Juozas Šiaučiūnas su šeima suimamas ir ištremiamas į Sibirą. Ten 1943 metais žuvo. Karo metais mokyklos vedėjų paskiriamas Jonas Rudzinskas. Lietuvoje gavus nepriklausomybę, mokytojas papasakojo apie svarbią relikviją, paslėptą mokyklos pastate. Šio mes žinojome, kad jis žino, kur yra tarpukario Šiaučiūno laikais plevėsavusi trispalvė. Ir jis šią vėliavą turėjo ir artėjant antrai okupacijai, jis šią vėliavą paslėpė palėpėje. Mes šitos vėliavas visur ieškojom, bet jos nepavyko surasti. 1996 metais mokykloje vyko remonto darbai, keičiama stogo danga. Stogo konstrukcijas ardė statybininkai aptiko susuktą audeklo ritinį. Didžiojo Kernavės mokyklos trispalvė po daugelio metų vėl suplazdėjo radėjų rankose. Jinai buvo suviniota vat ant tokio čia jau restauratoriai kita, kadangi buvo sutrūnijęs tas pagaliukas. Ir buvo tiesiog suviniota ir kada išviniojo, tai ir matėsi viniojimo žymės, tiesiog, na, irgi perspausta jau buvo tas audinys, matėsi, kad susigulėjęs, na ir tose vietose jau truputėlį ir medžiaga pairusi. Matomai, stogas jau buvo kiauras, tai vat yra tokių truputėlį ir užpylimo žymių vandens, na ir dėl to matyt drėgmė. Na ir va, ir matosi pelėsio, kiek buvo pažeistas audinys. Prieš keletą metų uždarytos Kernavės mokyklos patalpos šiuo metu nenaudojamos. Šios vietos ateitis kol kas tik projektuotojų ir projekto vystytojų brėžiniuose ir vizijose. Tai vienintelis tokio tipo tarpukario statinys, ne tik išlikęs, bet ir išsaugojęs nepakitusi tūrį, originalias interjero bei eksterjero detales. Galbūt kada nors čia vėl sugrįš senoji mokytojo Juozo Šiaučiūno trispalvė, o pastatas vėl tarnaus tam, kam ir buvo skirtas – mokslui ir šviesai.